Grįžtame į studiją ir tęsiame reporterį. Klaipėdos universiteto menų akademijos studentai surengė protesto akciją. Juos pribloškė žinia, kad nuo kitų mokslo metų šokio meno, sportinių šokių ir vaidybos studijos nebebus finansuojamos valstybės. Teigiama, kad taip siekiama sužlugdyti menų studijas Klaipėdoje. Tokių pat profesijų rengimas Lietuvos muzikos ir teatro akademijoje bus finansuojamas. Tačiau švietimo ir mokslo ministrė sako, kad esant poreikiui, Klaipėdoje galės būti įsteigtas muzikos ir teatro akademijos filialas. Dainos, šokio ir teatralų maldos šalia Klaipėdos universiteto menų akademijos. Tai daugiau nei pusšimčio studentų protestas. Aš nežinau, ką mums likimas žada, ar giedra, ar perkūnus ir žaibus, kur ir kada mes galim laukti bado, kuris valdovas laimingesnis bus. Į gatvę išėję būsimi teatralai, muzikantai, šokėjai menų akademijoje studijuoja nemokamai. Tačiau jie sunerime dėl būsimų studentų. Švietimo ir mokslo ministerija nusprendė, kad nuo kitų mokslo metų universitete neliks nemokamų šokio meno, sportinių šokių ir vaidybos studijų. Jūs pagalvokit patys, ar kas nors ryštųsi pusę metų studijuoti, ar net metus už 4000 eurų. Mums labai kyla baimė, kad apskritai kultūra Klaipėdoje merdės, nes kur nėra žmonių, ten tik dėka jaunų žmonių laikosi čia dar kažkokia tai kultūra. Jeigu mes panakinsim tos jaunų žmonės, tai čia visai nieko nebeliks. Labiausiai studentai niršta dėl to, kad švietimo ir mokslo ministerijos sprendimu kitą met bus finansuojamos 161 studento meninės studijos. Ir didžioji liūto dalis atiteks Lietuvos muzikos ir teatro akademijai. Pavyzdžiui, muzikos atlikimo meną Vilniuje nemokamai studijuoti galės 81 studentas, Klaipėdoje vos 4. Iki šiol beveik visi šios specialybės studentai studijavo nemokamai. Finansavimą į 6 muzikinės programas, kur džiazas, dainavimas, liaudies muzika, yra 6 programos, davė 4 vietas, o Vilniui davė 81 vietą. Vaidybos mums nedavė, Vilniui davė 22 vietas. Reiškia, yra tokia, aišku, kad tai yra naikinimas, faktas, kad tai yra uždarys programą ir patys numirsim, žinoma, taip ir bus. Aš manau, kad yra tikslingai, atsiprašau už tą žodį, naikinamas vakarų Lietuvos kultūrinis gyvenimas. Nes mes nekalbam tik apie Klaipėdą. Mes šnekam apie Tauragę, Mažeikius, Telšius, Kretingą, apie visą vakarų regioną. Man dabar iš tų pataisų susidaro įspūdis, kad menininkai teisė turi būti tik rytų Lietuvos ir vidurio Lietuvos gyventojai. O ką daryti tiems, kurie gyvena vakarų Lietuvoje ir svajoja tapti aktoriais? Neabejojama, kad toks švietimo ir mokslo ministerijos sprendimas menų akademija sužlugdys. Skandalas yra baisus. Dabar panežys užsakė mums aktorių kursą paruošti, mes negalėsim jo paruošti, negalėsim priimti, kadangi į vaidybą ir ne vienos vietos finansuojamos neduota. Tai kaip jie stos? Ką jie įmokamas vietas tos? Nu, nestos vaikai įmokamas vietas. Tinklinis modelis ir užtikrina regioninę politiką. Jeigu Klaipėdoje yra poreikis rengti menininkus, tai potencialas rengti menininkus yra didžiausias Vilniuje ir vykdyti menų mokyklos studijų programas Klaipėdoje irgi gali. Tam nebūtina turėti Klaipėdoje menų fakultetą. Prognozuojama, kad įsigaliojus naujai finansavimo tvarkai Klaipėdos menų akademijoje studentų nuo 300 sumažėtų maždaug trečdaliu. Reporterė Gintarė Butkienė, Klaipėda. Nacionalinio operos ir baleto teatro vadovas Gintautas Kėvišas supainiojo viešuosius ir privačius interesus. Taip vieningai nutarė tyrimą baigusi vyriausiai tarnybinės etikos komisija. Konstatuota, kad Kėvišas įstatymą pažeidė 3 aspektais. Pirko paslaugas iš sūnaus vadovaujamos bendrovės, sudarinėjo sutartį su viešąja įstaiga, kurioje dirba pats ir iš to gauna pajamų, bei nedeklaravo privačių interesų. Kultūros ministrai siūloma skirti Kėvišui drausminę nuobaudą ir spręsti nuolatinę interesų konflikto situaciją Nacionalinėme operos ir baleto teatre. Pažeidė įstatymą pripažinti dar 10 Kėvišo pavaldinių. Nustatyta tvarka jie taip pat nedeklaravo privačių interesų. Pats Kėvišas komisijos posėdėje nedalyvavo, bet jo advokatas sako, kad nepalankus sprendimas greičiausiai bus skundžiamas teismui. Kultūros ministrės sprendimu nuo Liepos Kėvišas teatrui nebevadovaus.
Į teismą keliauja dar viena viešųjų pirkimų byla. Panevėžio ligoninės direktoriaus pavaduotojas Rolandas Statoris įtariamas sudaręs išskirtinės sąlygas vienai bendrovei. Medicinos įrangos konkursas buvo surengtas prieš 3 metus. Pareigūnų teigimų į sąlygas buvo įrašyti tokie reikalavimai, kad konkurse galėjo dalyvauti vienintelė įmonė. Jai vadovauja Tatorio pažįstamas. Negana to, už pirkinį ligoninė sumokėjo gerokai brangiau. Užuot tą pačią įrangą pirkusi tiesiogiai iš gamintojo atstovo Lietuvoje, ligoninė ją įsigijo per tarpininką ir permokėjo apie 40 tūkstančių eurų. Bet įtariamasis kaltę neigia. Aš nenoriu nei pakenkti procesui, nei savo, nei daryti įtakos teismui, tai tegul teismas ir sprendžia. Jūs pripažįstat savo kaltę? Ne, nepripažįstu ir daugiau nekomentuosiu. Ačiū labai, kad domitės. Kodėl? Todėl, kad aš to nepadariau. Yra sudaromos komisijos, pirkimų komisijos ir jos prižiūri, užsako visų pirma tiekėjams, kokios įrangos reikia. Tiekėjai teikia pasiūlymas, kiek ta įranga gali kainuoti. Ir paskui su netgi viešaisiais pirkimais yra vykdoma pirkimai, kuomet ir nusprendžiama, ta įranga galima pirkti ar yra ne per brangi. Yra surinkta duomenų, kad galimai neatsitiktinai dalyvavo būtent ta įmonė, kuri ir laimėjo konkursą ir iš kurios buvo perkama įranga. Šiaip tą pačią įrangą buvo įmanoma nusipirkti iš tiesiogiai iš gamintojo atstovų Lietuvoje, tačiau šiuo atveju tai nebuvo daroma, buvo dar tarpininkaujanti įmonė ir ta įranga buvo nupirkta apie 40 tūkstančių eurų brangiau, nei galima buvo ją nupirkti. Kaltinamasis netliko savo pareigų, kadangi jo buvo pareiga kuo mažesnė kaina aprūpinti ligoninę įrangą. Lietuvoje kuriasi naujas bankas. Juo turėtų tapti didžiausia Lietuvos kredito unija – Mano Unija. Lietuvos bankas jau išdavė leidimą uniją pertvarkyti į akcinę bendrovę ir pradėti pasirengimą banko veiklai. Kitas etapas – prašyti išduoti banko licenciją. Tai būtų pirmas atvejis Lietuvoje, kai kredito unija tampa banku. Į Kauną ateina milijoninės investicijos. Plėtoti verslą Kauno laisvojoje ekonominėje zonoje nutarė 2 pasaulinės bendrovės. Medicinos įrangos gamintojas Hollister sukurs 300 darbo vietų. Investicijos sieks 50 milijonų eurų. Su Kauno meru Visvaldu Matijošaičiu susitikę bendrovės Hollister atstovai sako, kad Kaunas pasirinktas neatsitiktinai. Iki šiol nuo didžiųjų Lietuvos miestų Vilniaus ir Klaipėdos pagal nedarbo lygį atsiliekantis Kaunas greitai gali šoktelėti į priekį. 2 pasaulinės kompanijos paskelbė Kaune statysiančios gamyklas. Amerikiečių bendrovė Hollister Kaune ketina gaminti pilvo srityje chirurginių būdų suformuojamos dirbtinės jungties stomos priežiūrai reikalinga medicinos įranga. Lietuvoje jie kurs naują gamybinį padalinį, į kurį investuos apie 50 milijonų eurų ir sukurs bent 300 naujų darbo vietų per artimiausius 4 metus. Dar viena – apie 250 darbo vietų įsteigsinti Vokietijos automobilių pramonės milžinės Hela gamykla duris turėtų atverti jau kitą metą. Investavus apie 30 milijonų eurų, gamykloje ketinama gaminti elektroninės sistemas, jutiklius, elektroninius varikliukus. Kauno regiono užsienio investuotojai renkasi dėl patogios geografinės padėties. Iš čia skirtingomis transporto priemonėmis lengva pasiekti įvairius šalies ar užsienio miestus. Taip pat galvodami apie plėtrą Kaune, užsieniečiai domėjosi ir Kauno aukštosiose mokyklose rengiamų specialistų kvalifikaciją. Prognozuojama, kad didžiausias galimybės įsidarbinti naujose kompanijose turės Kauno technologijos bei Lietuvos sveikatos mokslų universiteto absolventai. Kuriantis darbo vietoms kaip aukštos kvalifikacijos specialistams, tačiau šalia to bus tuose gamyklose, manau, kad darbo vietose ir kitiems darbuotojams, nes įmonės naudosis ir valymo, apsaugos paslaugomis, taip pat transportavimo, pakavimo ir panašiai. Plėtra Kauno regione planuojančios kompanijos nekartą lankėsi pas Kauno merą. Minėjo maždaug, kiek investuotų, kiek dirbtų darbuotojų ir kokią pagalbą ir žiūri, ar susikalba su tavim, ar tu su baltais arkliais aplinkui žadėjo dinė. Ne, kalbėjom apie tai, kad reikės. Jie vietų tiksliai neįvardino, nes ir man tekė užsienyje statyti, tai pasirinkė kelias vietas ir po to darai konkursą, nes jie žinos, tu norėsi pirkti toj valstybėje ar įsigyti vieną sklypą, tai tu už jį sumokėsi kosminės kainų. Jei žinos, kad
renkiesi iš kelių sklypų, tai tada už realią kainą įsigysi. Kalbant apie Vilnių, tai Vilniaus didelis minusas yra tas, kad šiuo metu Vilniuje nėra tokio dydžio sklypo su paruošta infrastruktūra, kad čia ir dabar įmonė galėtų pradėti investuoti. Kaune tuo tarpu tokių pasiūlymų yra bent keli. Viena didžiausių užsienio investicijų per nepriklausomybės laikotarpį pasieks Marijampolę. Čia vieta fabrikų yra išsirinkę danų langų gamintojai. Marijampolės laisvojoje ekonominėje zonoje veiklą planuojantis danai ketina investuoti apie 100 milijonų eurų ir sukurti 1000 naujų darbo vietų. Reporteris Kristina Karlonė ir Aušrinė Jonovienė. Vatikane įvyko popiežiaus Pranciškaus ir Amerikos prezidento Donaldo Trumpo susitikimas. Politologai sako, kad sunku būtų rasti skirtingesnius žmones. Pranciškus siekia vienyti tautas ir tiesti tiltus, o prezidentu tapęs milijardierius užsimoja statyti sienas. Pasak apžvalgininkų, vargu ar per pokalbį jiems pavyko rasti sutarimą. Galingiausios pasaulio valstybės vadovas ir katalikų bažnyčios lyderis pirmą kartą susitiko akis į akį, tačiau panašu, kad tai nebuvo šiltas susitikimas. Sustojęs nusifotografuoti su Donaldu Trumpu, Pranciškus net nesišypsojo ir atrodė susikaustęs, o tai, pasak spaudos, turėjo pasiųsti aiškų signalą Vašingtonui. Man tai atrodo kaip mirtina kova, titanų susirėmimas, bet netikiu, kad nuo to kas nors pasikeis. Jiedu apsikeis nuomonėmis, bet kiekvienas laikysis savo. Kad sunku būtų rasti skirtingesnius žmonės, kalba ir politologai. Dar prieš susitikdami asmeniškai, Trumpas ir Pranciškus spėjo apsižodžiuoti viešai. Viešėdamas Meksikoje, popiežius kritikavo Jungtinių valstijų vadovo užmojus nuo kaimininės šalies atsitverti sieną. Vatikanas taip pat smerkė antimusulmonišką Trumpo retoriką rinkimų kampanijos metu. Pernai po viešnagės Graikijoje Pranciškus į Romą parskraidino 12 pabėgėlių iš Sirijos. Tuo tarpu Jungtinių valstijų vadovas bando užtrenkti duris atvykėliams iš musulmoniškų šalių. Žmogus, kuris užuot tiesęs tiltus galvoja tik apie sienų statybas, kad ir kur jos vyktų, nėra krikščionis. Baltųjų rūmų šeimininkas skolingas neliko. Negarbinga religiniam lyderiui abejoti dėl kito žmogaus tikėjimo. Didžiuojuosi, kad esu krikščionis. Praeitą savaitę Pranciškus vis dėlto pareiškė nenorintis smerkti Amerikos prezidento, kol neišklausė jo gyvai. Tačiau politologai abejoja, kad pašnekovai per pusvalandį sugebėjo įveikti tarpusavio nesutarimus. Primena ir apie gerokai šiltesnius Trumpo pirmtako santykius su Vatikanu. Barakas Obama ne kartą buvo susitikęs su Pranciškumi, priėmė jį ir Baltuosiuose rūmuose, o toks vizitas į valdžią atėjus Trumpui esą atrodo neįmanomas. Akivaizdu, kad jie negali įveikti nuomonių skirtumo, nes vienas sako, statykim tiltus, o ne sienas, o kitas, statykim sienas, o ne tiltus. Tokių nesutarimų neįveiksi, bet dabarties realijos turėtų pastumėti juos ieškoti bendrų sprendimų. Trumpo vizito metu saugumas sustiprintas ne tik Vatikane, bet ir visoje Romoje, kai kur uždarytas eismas. Tačiau į gatves vis tik išėjo apie 100 protestuotojų, kurie nepalaiko naujo Baltųjų rūmų vadovo politikos. Dar gausesnių protestų laukiama Briuselyje, kur Trumpas atvyko pavakare. Reporterė Olga Nikolaeva. Pietinėje Filipinų dalyje po saugumo pajėgų ir islamistų kovotojų susirėmimų paskelbta karo padėtis. Prezidentas Rodrigas Duterte pareiškė, kad ji gali tęstis ištisus metus. Per aršius susirėmimus Mindanao provincijoje žuvo vienas policininkas ir du kariai. Islamistai užėmė vieną ligoninę ir sudegino katalikų bažnyčią. Filipinų prezidentas žada griežtai kovoti su pietuose siautėjančiais teroristais ir pagalbos kreipėsi į Rusiją. Atvykęs į Maskvą, Duterte Rusijos prezidentui Vladimirui Putinui užsiminė, kad Filipinų kariuomeniai reikia modernių ginklų. Anksčiau šalis juos pirkdavo iš Jungtinių valstijų, tačiau dabar padėtis pasikeitė. Nauja nelaimė aukščiausioje pasaulio viršukalnėje Evereste. Beveik 8 km aukštyje rasti 4 alpinistų kūnai. Juos pastebėjo kito dingusio alpinisto ieškantys gelbėtojai. Tarp aukų yra 2 seniečiai ir 2 vietiniai vedliai. Žuvusieji rasti arčiausiai viršūnės esančioje bazėje. Jis įsikūrusi vadinamoje mirties zonoje, ten beveik nėra deguonies. Per šį kopimo į Everestą sezoną jau žuvo 10 alpinistų. Tarp aukų Slovakijos, Jungtinių valstijų ir Australijos piliečiai. Leidimai kopti į Everestą šiemet išduoti 375 užsienio turistams. Brazilijos kalnakasiai po žeme rado beveik 300 kg sveriantį smaragdą. Jo ilgis beveik 1,5 metro.
Įspūdingas brangakmenis aptiktas Bahijos valstijoje. Skelbiama, kad smaragdas buvo parduotas vienam iš kasyklos savininkų, bet kiek už jį sumokėta, nežinoma. Pirkėjo advokatas sako, kad naujasis smaragdo savininkas norėtų akmenį eksponuoti muziejuose arba bibliotekose. Tai jau antras milžiniškas smaragdas rastas šiame Brazilijos regione. Prieš 16 metų kalnakasiai aptiko 320 kg sveriantį brangakmenį. Manoma, kad jo vertė gali siekti 300 milijonų dolerių. Lietuvos olimpiečių maištą sukėlė sporto įstatymas greičiausiai bus taisomas. To prašo Seimo jaunimo ir sporto reikalų komisija suabejojusi nauja rentų mokėjimo tvarka ir nelygiomis išmokomis neįgaliesiems sportininkams. Už tai, kad įstatymas būtų taisomas, pasisako ir vyriausybė. Dar nuo 2013-ųjų rengiamas sporto įstatymo projektas įgauna vis naują pavidalą, bet Seimo posėdžių salės niekaip nepasiekia. Per kabinetus keliaujančią jau 14 projekto versiją išnarščius jaunimo ir sporto reikalų komisija galiausiai nusprendė siūlyti gražinti dokumentą ją parengusiai vidaus reikalų ministerijai. Įstatymas iš KKSD, iš vidaus reikalų keliaudavo į vyriausybę, iš vyriausybės į Seimą, iš Seimo vėl į vyriausybę. Vėl atgal, vėl iš naujo, vienu žodžiu, procesas be galo. Alekna ir Sergejus Jovaiša buvo vieninteliai komisijos nariai reikalavę siūsti projektą į Seimo posėdžių salę. 10 panoro aktą taisyti, išklausius ir į jį sudėjus sportininkų lūkesčius. Atletams sukilus dėl rentų mažinimo įstatymo rengėjai suskubo raminti, kad rentas jau užsitikrinusiems sportininkams jos nemažės. Visi buvo išgąsdinti, kad bus mažesnės rentos. Nu tai, bet tai supraskit, ar tai dėl to jūs sportuojat. Nu, man tai kažkaip tai net iš vienos pusės ir gėda, kad sportininkui pagrindinis klausimas yra rentos. Nemanau, kad sportininkai sportuoja būtent dėl rentų, bet jie turi turėti aiškiai žinutę ir žinę, kas bus, kai jie baigs sportą. Teisingai, tai jeigu tai yra apibrėžimai įstatymė, tai turėtų reiškia, su visais suderinti. Apie karjeros pabaigą užsiminė Laura Asadauskaitė Zadneprovskinė, Saulius Riteris, Mindaugas Griškonis. Sukilo ir neįgaliųjų sporto vėliavnešiai. Rio de Žaneiro žaidynių prisiklausė pažadų sulyginti rentas ir premijas. Parolimpinis čempionas Mindaugas Bilius tėškė ant stalo paraišką rentai, kol ši nesumažinta. Nu, jis nepasakė, kad jų galimybės iškovoti tos medalius visiškai skiriasi nuo mūsų, tų sveikųjų. Tas pats Gerbiamas Vilius, kiek man žinoma, dalyvavo vienoje iš netgi šešių berods grupių savo rungtyje. Nu, tai atsiprašau, jeigu būtų sveikųjų sporte šešios grupės, tai galimybės iškovoti tos medalius ir gauti rentas yra turbūt padidėja keletą kartų. Pagal naują įstatymą rentas gautų sveikieji olimpiniai prizininkai, taip pat Europos ir pasaulio čempionai. Neįgalieji rentas užsitikrintų tapę parolimpiniais čempionais, o rentos piniginė išraiška prilygtų sveikųjų Europos čempionų rentoms. Yra tokie trys blokai, kaip ir stipendijos, premijos ir rentos. Tai dalinai pavyko susitarti dėl valstybės stipendijų mokamų sportininkams, tačiau aš manau vis tiek, kad yra per mažai laiko, kad ir bus pasiūlymas pateiktas, bet yra per mažai laiko ir mes tikrai turime daugiau diskutuoti tiek su kurčiųjų federacija, tiek su specolimpiniu apie tai, kokia yra gradacija ir mes tikrai sakom, kad visos negalės yra vienodos, bet varžybų rangas skiriasi, tai mes turim tikrai susėsti ir visi diskutuoti, o to laiko dabar yra per mažai. Panašu laiko svarstymams gali atsirasti iki rudens. Ar šis projektas bus gražintas taisyti, kitą savaitę spręs švietimo ir mokslo komitetas. Reporteris Donatas Grybauskas, Vilnius. Po pralaimėto LKL pusfinalio Vilniaus Lietuvos ryto komanda ėmėsi permainų. Nuo varžybų nušalinti trys amerikiečiai pažeidė klubo vidaus taisyklės. Klubas suspendavo Corey Fisherį, Kleviną Haną ir Taylorą Browną, o stresinį kojos lūžį patyręs Drew Gordonas išvyksta gydytis namo. Po pralaimėjimo Panevėžio Lietkabeliui vilniečių treneris Rimas Kurtinaitis pareiškė žinantis, kad minėti žaidėjai per pusfinalio seriją lėbavo barose iki paryčių. Antradienį iš Panevėžio į Vilnių grįžusius krepšininkus pasitiko sirgaliai ir pareikalavo pasiaiškinti, bet amerikiečiai kalbėtis nepanoro, o santykius jame aiškinti socialiniuose tinkluose. Prieš bronzinę seriją su Klaipėdos Neptūnu Lietuvos ryto gretose liko tik 9 žaidėjai, tarp jų amerikietis Jimmy Baronas ir lenkas Adamas Lapeta. Komanda laukia pastiprinimo iš antrinės Perlo ekipos.
Ričardas Berankis pergalingai žygiuoja Challenger serijos teniso turnyre Kazachstane. Antrame etape lietuvis įveikė korto šeimininką. Berankis aštuntfinalyje 6-2, 7-6 nugalėjo Kazachą Romaną Hasanovą. Lietuvio pranašumas išryškėjo nuo pat susitikimo pradžios. Antrame sete Berankis sulaukė pasipriešinimo, bet atlaikė spaudimą ir šventė pergalę. Ketvirtfinalyje lietuvio varžovas bus belgas Klemanas Gensas, reitinge užimantis 299 vietą. Dėl pėties traumos ir reabilitacijos Berankis nerungtyniavo pusę metų. Į teniso kortus jis grįžo tik prieš savaitę ir dabar pasaulio reitinge užima 243 vietą. Ispanijos aukščiausiasis teismas nepasigailėjo mokesčių slėpusio Lionelio Messio ir paliko galioti žemesnės instancijos skirtą 21 mėnesio laisvės atimimo bausmę ir daugiau kaip 2 milijonų eurų baudą. Tačiau Barcelonos futbolo klubo žvaigždė greičiausiai į kalėjimą nesės. Pagal galiojančią tvarką Ispanijoje reali laisvės atimimo bausmė gręsia tik tiems, kurie už finansinius nusikaltimus yra nuteisti daugiau kaip 2 metams. Teismas nustatė, kad Messis nuslėpė per 4 milijonus eurų mokesčių. Futbolininkas nuostolius Ispanijos biudžetų jau atlygino ir sumokėjo delspinigius. Ir pabaigoje trumpai pagrindinės rytojaus dienraščio Lietuvos rytas temos. Dabartinės valdžios žygiai prieš alkoholį jau glumina net Seimo svečius iš Afrikos. Apie tvarką draudžiančiai parlamento rūmus įnešti svaigiųjų gėrimų nežinojęs diplomatas pateko į keblę padėtį. Tado Ignatavičiaus rašinys Seime su vynu įkliuvęs diplomatas iš Afrikos. Kuo tu jį maitini? Slovėniškų pyragų? Taip pirmosios Amerikos ponios Melanijos Trump apie jos vyro mitybos įpročius juokais pasiteiravo popiežius Pranciškus. Vatikane Amerikos prezidentas ir jo šeima susitiko su pontifiku. Ir dienos skaičius rytoj 470 460. Tiek eurų teleloto loterijoje laimėjęs vilnietis troleibuso vairuotojas ir toliau liks gyventi vieno kambario bute. Plačiau apie viską rytoj, dienraštyje Lietuvos rytas. O laida Lietuva tiesiogiai netrukus kalbės apie alkoholio ribojimo įstatymą, kurį ketvirtadienį pradės svarstyti Seimas. Likite su mūsų kanalu.